Labai džiaugiuosi, kad vakar čia sustojom. Visiška ramybė tokia. Vaizdas į vynuogyną. Ir ten ant kalno esantį tokį mažą miestuką. Labai patinka šito miestuko architektūra man. Senovinė tokia visiškai. Tik va nusidažę spalvotai, langinės visokias. Kaip aš vakar kalbėjau, kad te miestelėje yra populiaru tokie cukruoti vaisiai ir džiovinti. Tai va, pagaliau radau turgelėje tokiam. Bonjour. Bonjour. Can you mix? Yes, exactly. This is the same price for all fruits. Oh, okay. But okay, you can mix. What you want? All fruits? Papaya, ginger, čia yra ginger. Ginger? Yes. You have plate, you have more in ginger in piece. But I want to try everything. everything. Yes, little bit. like that? Yes. So 7.20 please. Thank you. Thank you very much. Have a beautiful day Yes, you too. and see you next time maybe. maybe, yes. Bye bye. Bye. Pažiūrėkit aukšti šitie. Wow. Kaip gerai atrodo. Žiūrėkit, koks senovinis USA aparačiukas. Tai va bus kapučino. Toks va pyragėlis su abrikosiais ir su... Na, čia gal mėlynės bus, nežinau. Ir su migdolo riešutais. Taip pat paragausim vaisių, kur nusipirkau šiandieną. Džiovintų vaisių. Užvalgęs saldumynų, išgėriau kavos. Biškį dar pasėdėjau, pasimėgavau šitą gražią vasarišką dieną. Šiandien tokia mėgavamasi diena, kaip ir iš ryto ten daug prasidėjau ir tiesiog pračilinau. Bet tas čilinimas baigėsi, nes dabar bus didžiausias pakilimas šiandieną. Tai reikės šiek tiek paminti. Dar kramsnuoju tuos saldžius vaisius, pasalintus vaisius, kuriuos nusipirkau turgelėje, kad būtų šiek tiek daugiau energijos. Buvo toksai biški pakilimas į kalną miestelio centre. No, it's okay. Žurdu.
Na, bet miestelį, nu šitas, pažiūrėkite, koks gražus. Kaip įdomi. Labai, labai gražus. Papaja. Džiovinta. Visai skaniu. Nežinau, ar matote, ten yra snieguotas viršūnės. Ten aš spėjau, matosi Alpės. Man atrodo. Mano artimieji labai jaudinasi, kad aš nesveikai labai maitinuosi šitoj kelioniai. Tai, va. Salotos su lašiša, su ryžiais. Kažkas biškai geriau. Bet ir bandelių čia mėtosi. Bandelės bus jau biškiuką vėliau. Dar nežinau, dar žiūrėsiu, po to gal užsakysiu, jeigu neprivalgysiu iš čia. Turėčiau paminėti, kad šitame mieste, į kurį dabar atvažiavau, nutrūksta tas Viduržemio jūros maršrutas ir yra tokia atkarpa, kur nėra nieko įrengta ir tiesiog reikia pačiam susiplanuoti, arba tiesiog imti kažkokį transportą, jeigu nori iki sekančios vietos. Bet aš turbūt pasidarysiu kažkokį tai maršrutą savo, esu jau žinoma pasidaręs esu ir tiesiog seksiu tuo maršrutu ir nuvažiuosiu iki kito miesto tada. Beje, jeigu sekti būtent tuo Viduržemio jūros maršrutu, man reikėtų grįžti šiek tiek kaip ir atgal, toks gaunasi kaip ir didelis lankas, tačiau aš važiuosiu, kadangi mano tikslas nėra tą Viduržemio jūros maršrutą pravažiuoti, mano tikslas yra tiesiog kirsti Europą ir kažkokiu rytiniai sienų išbaigti savo kelionę. Tai dėl to aš tą atkarpą biškiuką ir sutrumpinsiu, tiesiog kirsiu ir bus toks biški gabaliukas nukirstas. Šiandieną irgi jau šiek tiek nukirtau, nes man rekomendavo dar važiuoti ten aplinkui per kalniukus. Tikriausiai būtų tikrai fainas ten maršrutas, bet jau gaunasi toks tikrai vingiuotas tenai. Tai dėl to aš važiuoju tiesiai iki šito miestelio ir dabar irgi važiuosiu tiesiai likusią dienos dalį važiuosiu savo pasirinktų maršrutų. Noriu tik tai parodyti, kokio pločio kelkraštį turiu, žiūrėkit. Eina savo. Tokio dar nesu turėjęs. Eismas tai intensyvus, dabar tik tai aprimo biški. Ir už 2,5 km nusuksim kažkur, gal bus mažesni keliukai. Na, bet jie ir važiuoja. Kažkaip keistai. Tai pažiūrėsim, kaip tas aplenks. Man toks įspūdis, kad jie pravažiuoja mane ir tik tada rikiuojasi į tą pusę. Va, tas tai normaliai. O kiti atrodo, mane pravažiuoja ir po to suka link tos juostos. Kažkokie keisti kiti, aš nesuprantu. Taigi jau pravažiuoji ir važiuoju. Atrodo, turiu tokį ilgą nusileidimą dabar per tokį žalią miškelį. Labai faina. Ir mašinų šiek tiek sumažėjo, važiuoju, bet vis tiek reikia žvalgytis, kad neparvažiuotų iš galvų ir kad nekirstų ten kur nors šalia. Tai pakilsim ten į viršų, gal dirbs parduotuvę kokią. Aš galėsiu apsipirkti savo kempingui šiandien maistuko.
Atrodo, kad reikės čia mums užvaryti kalniuką. Man įdomu, ar čia vanduo geriamas. Paklausė aš tos. Pardon? Aqua? Oui, oui, on peut la boire. Oui, oui. Ah. Oui, oui. Ah. Pour le jardin. Ah. Ok, vas-y. Small. Small. Koks geras. Visai kitoks negu iš krano, kai buvau įsipylęs iš ryto. Toks įspūdis, kad čia irgi buvęs traukinių kelias. Aš taip ir pagalvojau. Nes toks nuolydis buvo labai lengvas. Bet čia labai turi. Čia mašinos važiuoja. Eina, su. Šakis. Galvoju, kas čia dabar vyksta. Prancūzijai tai nevažiavo. Ispanijoje tai nevažiavo mašinos. Čia tik žiūriu, parvažiuoja. Kažkas parvaras. Su šviesom. Viskas įvažiuoja į miestelį. Miestelis turbūt bus didesnis, nes jisai yra garsus kaip kurortinis miestas. Nes jame yra karštusios versmės. Ir netgi trečias pagal dydį visoje Prancūzijoje. Prancūzija didelė, tai ten daug tų versmių turbūt, tai čia šitoje vietoje labai spa populiaru yra spa, viešbučiai turbūt bus brangesni čia. Tai čia miestelis, kurį suformavo vanduo. Visokias versmės, upeliai suformavo šitą miestelio kultūrą ir istoriją. Labai gražu čia iš tikrųjų. Tik aš dabar skubu į parduotuvę, nes jinai užsidaro už 25 minučių. Man dar čia 10 minučių važiuoti. Tai va, iš šitą užeisiu. Greit apsiperkam. Bertuką čia prirakina. Tai va, maistuko jau turiu. Suspėjau apsipirkti. Čia ir kiaušinių pasiėmiau ir salotų kažkokių, čia visokių dalykų ir čipsų netgi pasiėmiau. Maistą turiu, bet nakvynės neturiu ir nežinau, kur aš ją dabar surasiu. Dabar lysiu į telefoną ir žiūrėsiu, kur galima čia permiegot. Yra kempingų, ar nėra kempingų, gal viešbučių yra, o gal šiaip kažkur reikia tiesiog man prancūzų keliu eiti, kur buvau sutikęs prancūzų porelę. Jie tiesiog pasistato vėlai vakare kažkur ir išmiega. Bet čia labai kalvoti teritorija ir gana daug apgyvendita, tai nežinau, ar įmanoma bus surasti tokią vietą. Reiks pasižiūrėti, patyrinėsiu dabar. Šitas miestas tikrai atrodo įspūdingas, galiu pasakyti. Labai daug tokių fontanų čia yra. Aš kiek ir domėjausi prieš tai, jisai labai garsus savo fontanais yra. Taip dabar, bet man kempingų nėra aplinkui, važiuosiu, ieškosiu nakvynės. Šiandieną. Kokie gražūs tie stogai. Geras. Kaip fainai čia atrodo. Fainas miestukas, fainas. O, čia toks miškelis visai. Kokie medžiai, pažiūrėk. Kažkur man čia reikės jaučiu susirasti. Va čia. Čia tokie ir žolytai yra.
Čia jeigu statyčiau. Manau, kad būtų gerai. Visgi pakeičiau lokaciją, nes ten pradėjo kažkoks tai garsas keistas iš tos elektrinės ten eiti. Nesupratau, ar ten kažkokie žmonės kažką darė, ar neįsivaizduoju, ar gyvūnai kokie nors upėje ten kažką. Tai biškai pavažiuoju toliau. Nu, matosi, biškai kelias va čia yra. Tenai ir nėra kur pasislėpti. Čia miškas tankus ir čia yra pakilimas. Nu ir ant kelio, kad nestatyt. Kažkaip čia irgi galvoju, gal ūkininkas gali važiuoti. Nes čia vis tiek darbuojas. Bet mašina va matosi biškiuką ten. Tai statysiu čia. Naktį jos nesimatys, iki 6 kokios tai tikrai nesimatys. Po to jau kokie 7 kelsiuos. Susipakuosiu ir išvažiuosiu. Tai toks mano planas. Dabar statyti palapinę tiesiog. Kol dar visai nesatėm.